Sensacija dvigubas įvartis. Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik po 25 litus per mėnesį. Baltikum, nes mums 25. Antradienio birželio 3 dienos laidoje. Akcinės bendrovės Lifosa atvirų durų dienuose dalyvavo daugiau nei 400 kėdainiečių. Vilainių kultūros centre rinkosi suvinėjimo kryželių meistrai iš visos Lietuvos. Savaitės nusikaltimų ir nelaimingų įvykių apžvalga. Tris dienas akcinėje bendrovėje Lifosa vyksta atvirų durų dienos, kurių metu net 432 kėdainiečiai galėjo susipažinti su viena didžiausių Lietuvoje 300 hektarų plotą užimančia gamykla. Bendrovės generalinis direktorius Jonas Dastikas pasakojo, kad akcinėje bendrovėje Lifosa nuolat vyksta ne tik nenutrūkstantis gamybos procesas, bet ir technologinių įrenginių atnaujinimas. Tad įmonė kiekvienais metais turi ką parodyti čia atvykstantiems žmonėms. Pernai gamykla lankė apie 500 žmonių, šiemet irgi panašiai tikimės. Parodom teritoriją, daug ko nerodom, kadangi pagrindiniuose cekuose reikia žmonės aprengti dėl darbų saugos, parodom teritoriją ir visi labai nori pamatyti gipso kalnus. Tai užvežam ant gipso kalnų, ten žmonės pasifotografuoja, kas žada dirbti Lifosoj, kas vaikus turi, kas planuoja vaikų ateitį, gal jam įdomu pažiūrėti, kaip atrodo fabrikas. Tuo pačiu, kad fabrikas buvo minimas anksčiau iš ne pačios geriausios pusės, tai žmonėm įdomu, kas čia daros. Paprastai dabar reikalauja, kad būtų įdiegta geriausias žinomas gamybos būdas, kuris yra pasaulyje. Tai tą stengiamės ir daryti. Žinoma, senam cekė to nepadarysi, bet mums pavyko praktiškai visuose cekuose įdiegti geriausius gamybos būdus. Mūsų akcininkas yra netoks bėdnas, turtingas, lėšų negaili, ypač aplinkosaugai ir darbų saugai. Tai mes tą stengiamės daryti, kol dar pinigų gaunam, norim padaryti taip, kad būtume pirmaujantys pasaulyje. Ko gero tokiu ir esam dabar. Sekai tai dirba apkrauti pilnu pajėgumu. Kaip nekeista, prognozavo įvairios kompanijos, kad paklausa trašų mažės, bet atvirkščiai gavos, sandėliai dabar tušti. Laukiam galbūt kainą iki šio laiko taip sviravo į kritimą, dabar lyg tai truputį žada trašų kainą didėti. Pradėsim dabar tik remontuoti, kitą savaitę stabdysim pašarinių fosfatų cechą, vykdom statybas, šiemet investuosim apie kokį 40 milijonų litų. Pagrindinė statyba tai siros rūgšties cechė, naujo kontaktinio aparato statyba. Užsibrėžėm sumažinti fabriko išmetimus nemažiau kaip dvigubai, tą vykdom ir jau rugsėjo mėnesį tikimės aparatą pajungti. Kokios tos yra gamybos apimtys, kad įsivaizduotum? Apimtys tai pinigais pasakysiu. Per 4 mėnesius pagaminom beveik už 400 milijonų litų, taip kad į mėnesį beveik už 100 milijonų, kai kurį daugiau pagaminom, kai kurį mažiau. O į dieną galima suskaičiuoti virš 3 milijonų, 3,5 milijonų į dieną mūsų apyvartą. Nesam labai pelningi šiais metais, bet apie 3% nuo apyvartos pelningumas. Tai geriau negu nuostolis. Taip kad neblogai galima sakyti. O mes gaminam pagrindinius 3 produktus, tai trašus, demonio fosfatas, pašariniai fosfatai ir aliuminio fluoridas. Tai mes eksportuojam kaip ir anksčiau, maždaug į gaunas į 35-40 užsienio šalių. Pagrinde šiemet vežam į Europą. Žinoma, kada tik tai sumažėja paklausa, tai vadinam, nukraunam Europą, tik atkrovim laivą 38,5 tūkstančių į Pietų Ameriką. Bet ten netaip apsimoka, kadangi kelias tolimas, brangiai kainuoja nuvežti, geriausiai mums pardavinėti Europoje. Vilainių kultūros centre vyko respublikinis siuvinėtojų forumas Siuvinėjame kryželių ir ne tik. Prieš 6 metus bendroms parodoms ir patirties sklaidai susibūrusios šio meno kūrėjos neslėpė, kad dažniausiai bendraujama internete. Tačiau gyvai pamatyti kolegų darbus ir galimybės, įsigyti siuvinėjimui reikalingų reikmenų bei papasakoti per metus susikaupusius įspūdžius galima tik tokiuose kasmetiniuose forumuose. Pirmiausia, tai galiu tikrai pasakyti, kad tai yra hobis. Jau mes gyvuojam daug metų, jau 6 metai gyvuojam ir susitikimai kasmetiniai,
O mūsų būtent forume visos forumietės yra jau užsiregistravę daugiau kaip virš 1000. Mes ten užsiemam ir kitokiais rankdarbiais, bet mūsų pagrindinis yra visas tikslas siuvinėjimas kryželiu. Mūsų ir formos taip vadinasi, siuvinėjame kryželiu ir ne tik. Būtent aš ir Renata ir šiuo momentu nėra įkūrėjus Astos, tai esam nuo pat įkūrimo pradžios ir mūsų norinčius internete tiesiog gali į Google paiešką įsivesti siuvinėjame kryželiu ir ne tik ir tikrai atras mūsų formą. Todėl visas siuvinėtojas, kurios dar nežino, kad yra iš vis toks formas, ar yra tokia erdvė, kur galima pasirodyti su darbais, dalyvauti žaidimuose, konkursuose, prašome labai aktyviai susirasti mus ir įsijungti į mūsų gretas. Klubas įdomus tom, kad susirenka bendramintės. Viena kita iš kitos mokinamės, viena kitai patarė. Vat vien dėl to tai yra smagu. Ir vat smagu pasibūti, pasižiūrėti, kas ką padarė įdomaus. Išsiuvinėti galim viską. Seniau siuvinėjom paveikslus, dabar siuvinėjom viską. Nuo užrašų knygučių iki pakabukai raktam, laikrodžiai, ką nori. Viską galima, rūbai, tašės, rankinės, viską. Kėdainiuose siuvinėtojų suburianti Džeirana Urbonienė minėjo, kad siuvinėti kryželiu išmoko kartu su moksleive dukra. Tačiau dabar malonos užsiėmimas jau netampa savotišką paslaugą, nes subtilius rankų darbo kūrinius vis dažniau užsisako ne tik draugai, bet ir kiti kėdainiečiai. Kėdainiečių, kiek mūsų yra, tai yra šitam forume, kurios bendraujam, tai mūsų kokios 8 tikrai susirenka, kada darom mažus uždarus susitikimus. O yra jų ir daugiau prisiregistravę, tik ne visos gali atvykti. Susidomėjau, mergaitės parsinešė iš mokyklos darbelį kryželių suvinėti prieš 6 metus. Pamėginau, pažiūrėjau, patiko ir va, kiek darbų gimė. Ne tik paveikslai, ir telefonam dėkliukai, ir dėžutės aprengiamos, arbatos dėžutės, tenai papuošalų dėžutės, daug kas daroma. Ten visur suvinėjimą galima pritaikyti plačiai. Tiek ir tašės kažkokios, rankinės. Daug. Yra kažkokių užsakymų, galima iš to pragyventi? Pragyventi dar sunku iš to būtų, nes iš tikrųjų rankų darbas brangiai kainuoja. Bet užsakymų mažų būna, ir ne vienas. Ten kokie metrikai vaikam nedideli, ar šiaip davionėlės, dėžutės, arbatos, ten, nu, kurios kainuoja iki 200 litų. Tai dar žmonės užsako, bet kai didelis paveikslas, jis yra per brangus. Tai yra darbas, ar tai yra malonumas? Nu, apskaičiuoti gal ir nėra lengva iš tikrųjų, nes vienas darbas trunka iki metų ir daugiau. Bet šiaip tai malonumas, laisvalaikio praleidimas. Yra laisva minutė nuo ūkio, kokių darbų ar kažko tokio ir prisivinėjimo. Labas vakaras. Gegužės 26, birželio 1 dienomis Kėdainių rajono policijos komisariate užregistruoti 32 pranešimai ir pareiškimai apie vytas nusikalstamas veikas. Per savaitę užregistruota 15 vagysčių, 2 turto sunaikinimai ir sugadinimai, sukčiavimas, 2 nesunkų sveikatos sutrikdymai, 4 fizinio skausmo sukėlimai ar nežymų sveikatos sutrikdymai, 2 nesunkų sveikatos sutrikdymai, 2 viešosios tvarkos pažeidimai ir 1 plėšimas. Gegužės 29 dieną apie 19 valandą Vilnietė atvykusi į savo negyvenamą sodybą esančią Kėdainių rajone Šieto seniūnijoje Liolių kaime, pastebėjo, jog įsibrauta į ūkinį pastatą ir iš ten pavogta 1,5 kubinio metro lentų. Žala 800 litų. Turtas nedraustas, pastatas nesignalizuotas, nesaugomas. Gegužės 30 dieną apie 11 valandą iš parduotuvės Maxima, esančios Kėdainiuose Chemikų gatvė 1A, buvo pavogta 4 vienetai vyriško kremo Nivea. Žala 147 litai 96 centai. Nustatytas įtariamasis, gimęs 1981 metais kėdainietis ieškomas. Gegužės 31 dieną apie 3:20 Kėdainiuose Žemaitės gatvėje 6 asmenų grupė važiuodami uždaros akcinės bendrovės Kėdainių taksi priklausančių automobilių Ford Galaxy dėl chuliganiškų paskatų prikybo prie vairuotojo, gimusio 1960 metais, išplūdo jį necenzūriniais žodžiais, grasino susidorojimu, sugriebdami už vairo trukdė vairuoti. Išspyrė taksi automobilio galinį stiklą bei apgadino galinį automobilio sparną. Turtas nedraustas, padaryta žala tikslinama, įtariamieji nustatomi.
Gegužės 31 dieną apie 22 valandą į Kėdainių rajono policijos komisariatą kreipėsi neblaivus kėdainietis, gimęs 1981 metais, kuriam būnant Kėdainių miesto parke Basanavičiaus gatvėje prie jo prikybo jo pažįstamas su dar vienu nepažįstamu jaunuoliu. Pargriovė ant žemės, spardė įvairias kūno vietas, nemažiau 10 kartų, iš kišenės pagrobė mobiliojo ryšio telefoną Nokia, žala 100 litų, įtariamieji sulaikyti, telefonas surastas. Gegužės 31 dieną, 22 val. 30 minučių, Kėdainių mieste Basanavičiaus gatvė 91 prie priekyvietės, patikrinus ten susirinkusius jaunuolius, pas kėdainietį gimusi 1988 metais, piniginėje buvo rasti 8 vienetai plastikinių permatomų maišelių, kurių viduje buvo baltos spalvos milteliai, kurie galimai būti narkotinė medžiaga. Jaunuolis sulaikytas. Birželio 1 dieną apie 10 val. 30 minučių pastebėta, kad Kėdainiuose cukraus gatvėje nuo kanalizacijos šulinio yra pavogtas visas metalinis liukas, o nuo kito ryšių kanalizacijos šulinio buvo pavogtas viršutinis ir apatinis dangčiai, bei pavogta 65 metrai ilgio tarptų šulinių ėjęs šviesolaidinis kabelis. Žala padaryta yra akciniai bendrovai TOLT tikslinama. Visus, ką nežinančius apie minėtus įvykius, prašome skambinti telefonu 112, o pasitikėjimo telefonu 533-42. Kėdainių kraštas turi kuo pasipuikuoti. Vieną lankomiausių vietų šventybrastis, kuo jis įdomus, žinosite perskaitę laikraštį Kėdainių mugė. Studentė Viktorija Galinytė vasarai sau susikūrė darbo vietą, atidarė stilingų moteriškų drabužių parduotuvę. Rizikos grupės asmenys tikrinosi, ar neserga tuberkulioze. Šias ir kitas naujienas rasite birželio 3-osios laikraštyje Kėdainių mugė. Sužinosite, koks vyrų penketas išsiskyrė rajono dainų šventėje, kas terorizavo taksi vairuotoją ir ko praskaidrinta Pikelių kaime esančio reabilitacijos centro gyventojų kasdienybė. Be to rasite 15 rajone populiariausių televizijų artimiausių dienų programas. Skaitykite Kėdainių mugę, glaustai, aiškiai ir konkrečiai sužinosite apie šio rajono gyvenimą iš visų pusių. Interneto kabelio. Už visus. Kur nepasiekia laidas, pasieks belaidis Baltikum internetas. Biure ar namuose, užmestyje ar dar toliau. Baltikum belaidis internetas. Neribotas ir stabilus. Tavo gyvenvietėje. Birželio 7-ąją, 13 valandą daugiau kultūrėme centre atidaroma Lietuvos dailės muziejaus ir Lenkijos instituto Vilniuje paroda 1863 metų sukilimo atmintis Artūro Grotgerio kūrinių cikluose Polonija ir Lituanija. Literatų susitikimas Irenos Duchovskos naujo eilėraščio rinkinio sentimenti pristatymas. Kėdainių Švento Juozapo parapijos skelbimai. Birželio 4 dieną 8 val. Šventos mišios aukojamos už mirusius tėvus, 12 val. Šventos mišios bus aukojamos už šeimas Švento Juozapo garbei. Šventas mišias aukos vyskupas Kęstutis Kėvalas ir dekanato kunigai. Birželio 5 dieną 18 val. Šventos mišios bus aukojamos už mirusius tėvus. Birželio 6 dieną 8 val. Aukojamos sudėtinės šventosios mišios aukotojų intencija iš aukų dėžučių. 18 val. Šventosios mišios bus aukojamos už mirusios tėvus. Birželio 7 dieną 16 val. Šventosios mišios aukojamos už mirusius tėvus. Birželio 8 dieną sekminių šventė. Organizuojama piligriminė kelionė į Paberžėje vykstančius sekminių atlaidus. Norintis vykti, prašome registruotis parapijos raštinėje arba telefonu 8347-513-06. Atlaidų šventos mišios bus aukojamos 10 val. Birželio 8-ąją sekmadienį aplinkosauginis projektas Mes rūšiuojam ir vasaros kino festivalis Sidabrinės gervės kviečia kėdainiečius priduoti atliekas, gauti kvietimą į vasaros kino festivalį ir laimėti gausybę prizų. Renginio pradžia 22 val. Kėdainiuose rinkos aikštėje. Renginio metu matysite, kai auga medis, režisierė Birutė Sudeikaitė, neuklidinė geometrija, režisierė Skirmanta Jakaitė, šuns dienos, režisierė Ieva Veiverytė, kaip pavogti žmoną, režisierius Donatas Ulvydas.
Jūsų lauks kino kūrėjai, žinomi aktoriai bei gausybė prizų. Buitinės technikos, elektronikos ir baterijų atliekų surinkimo Kėdainių rajono savivaldybėje grafikas. Nuo 9 valandos Josvainių seniūnyje, taip pat ir Pelėdnagių. 10 Pernaravos Vilainių, 12 Šėtos Krakių, 14 Vilainių Gudžiūnų, 15 Truskavos ir Dotnuvos, 17 Surviliškio, 19 Kėdainių miesto seniūnyje, Didžiosios rinkos aikštė. Rūšiuokime atliekas ir žiūrėkime lietuvišką kiną kartu. Kai nori laimėti, jis nepakeičiamas. Kai ieškai informacijos, jis visada šalia. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Radio centras pristato Picasso albumą Muzika mylėtis. Populiariausios dainos ir papildomi kūriniai naujajame grupės albume. Picasso Muzika mylėtis. Gerai skamba garsiai ir tyliai.